turėjo pirmą treniruotę, kaip sekėsi ten apsiuostyti su... Na, turėt nemažai naujokų, 5 žmonės. Na taip, šiaip vieni visi kitus pažįstam. Keičiasi normalu, kad vieną dieną vienus paima, kitą kitus. Bet tikiuosi mes pajėgiausios sudėties. Tikrai manau, kad viena iš pajėgiausių, kokią surinkom ir esam tikrai, manau, pasiruošę pakovoti. Turėjau visai neblogą sezoną. Aš pamačiau, kad esu tarp 10 geriausių Lietuvos jaunų žaidėjų kandidatų sąraše. Tai buvo tas mane nustebino, nes tikrai stiprių labai kandidatų buvo. O kai patekau į trejetuką, tai iš viso buvo fantastika, sunku buvo patikėti. Aišku, laimėti nesitikėjau, nes Paulius Golubickas sužaidė tikrai nuostabų sezoną. Tai... Bet aišku, didelė motyvacija toliau sportuoti, judėti į priekį ir tiesiog didelė labai garbė. Kauno Žalgiris šįmet, na, šaudo fanfaromis. Kaip pats vertintum tą sėkmės paslaptį? Neatskleisiu paslapčių, bet nėra tų paslapčių, tiesiog sunkus darbas treniruotėse. Aišku, trenerių kolektyvas atlieka fantastinį darbą. Rokas Garastas tai tikrai yra turbūt vienas geriausių trenerių, su kuriais yra man tekę dirbti. Bet ne tik jis, visas tikrai trenerių kolektyvas dirba nuo ryto iki vakaro, analizuojam varžovus, stengiamės treniruoti, atiduoti visas jėgas. Nu, iš tikrųjų labai gaila, kad jau paskutinė mūsų rinktinė U21, daug labai gražių epizodų, daug juoko, daug gerų draugų yra rinktiniai. Tikiuosi, kažkada su jais visai susitiksiu nacionaliniai komandai. O kad atrodo visai nesenai, va, tai išlydėjom 96-97 rinktinę. Nugalėdami 2-0 Suomius, tai vat išlydėjom labai aukštą natą, tai tikiuosi ir mes taip pat baigsim, dar yra 4 varžybos, tikrai dar turim ką veikti ir tikrai dar ne viskas pavaikti. Kaip pats vertini varžovus ir ar padės pagriotos namų sienos pasiekti teigimą rezultatą? Labai džiaugiamės, kad galės ateiti žiūrovai, palaikyti mus. Tai tikrai stengsimės atiduoti visas jėgas, kaip ir visada turbūt. Aišku, varžovai stiprus, graikai, tikrai manau, kad galim laimėti, turėjom puikius šansus tai rodyti Graikijai, gaila ten nepavyko. Aišku, prieš čekus taip pat bus labai labai svarbios ir sunkios varžybos, bet mes tam būsim pasiruošę.